Labas rytas. Kažkaip vėlokai atsikėliau. Telefonas išsijungia, bet šiaip pakrautas ir nesuskambėjo žadintuvas, tai vietoj 6:20 atsikėliau prieš 8. Bet įsimiegojau. Liuks. Niekas neatėjo. Šiaip iš tiesų prižadina tik tai skateris praplaukiantis ir šuo suloja, kažkas vedžioja šunį. Viskas. Ramu. Tyku. Dabar tik pagalvojau, kad turbūt čia kadangi skraido tiek ir šiek atsimės žemėlpį, čia šalia yra aerodromas. Tai čia ir sraigtasparniai, ir lėktuvėlį skraido. Turbūt drono man čia turbūt nelabai ir leis pakelti. Tiko buvo tie trys dėdulės tokie. Jo visi su lasdelėm prikolina. Sako, where are you from? Sako, Lithuania. What the hell is that? Bet ten taip nuoširdžiai domisi, tai sakau, čia tarp Latvijos ir Lenkijos. Sako, nenoriu su kokią draugę keliauti dviračiais. Ne, sakau, nenoriu problemų. Sako, mes visi jų nenorim. Tai visi pažvengiam ir čia atsikėlė ir nuėjo su lasdelėm. Visi trysia buvo su lasdelėm. Jau tokie didulės. Mano pusryčiai. Tos, kur vakar pirkausi. Bet būt skanu, aišku, nebebus šilta, bet suvalgysi. Būs geras startas. Užsikau dar į kavinukę, pagalvojau, kol montuosi dabar vlogą, kol vertėtų to pačiu pasikrauti man ir kompiuterį, ir telefoną. Tai žodžiu, išsikrovau truputį savo žasliukus, okupavau staliuką, baugiu vieną rozetę ir užsisakiau kapučino už 3 eurus. Susimontuosiu, biškai pasikrausiu, nes jeigu montuoju kažkur palapinį, tai vis tiek jau eikvoju bateriją, o čia dabar kadangi viskas pakeliui, tai... Galvoju, pasidarysiu darbus su to pačiu, pasikrausiu. O kadangi šiandien nedaug kelio, tai viskas ok. Kas labai šlikščiai barška čionais apačioj rato. Lyg viržlė, lyg kažkas, net neįsivaizduoju, kas tai galėtų būti. Lema, čia atrodo viskas suviršta. Galvau, gal purvasaugis kažkur liečiasi. Bet kad nieko nerandu. Gal daiktuose kažkas barška, toksai... Lik metalas, gali būti ir stiklas, lik kažkoks varžtas pusiau atsisukęs. Bet tik tai, kai jau gruntas toks riebesnis, kai vibracijos yra. Reiks turbūt testuot, nuimti vieną tašę, kitą tašę, šitą tašę nuimti. Išsiaiškinti, ar čia daiktai, ar pats dviratis. VD kažkaip nepasiėmiau, bet turiu grandinės lubrikantą, su juo galėčiau kažką sutepti. Nu, žodžiu. Aš gan jautrus garsams, man turi dviratis tyliai važiuoti, o kai jis čia skleidžia garsus nemalon. Kai dar žinai, kad tavęs lauks daug kilometrų. Kamštukas. Visi jūs mane lenkėt, dabar aš jūs lenkiu. O ar tik čia nais nedžiūsi sutikta kolumbiečių porelė? Aišku, tu čia džiūsi daug kas namuoja. Populiari. Ne, kita porelė. Kita porelė, nes tas džiūsi, aš kaip supratau, populiarus Zelandijoje.
Ok, let's go, go, go. Radau kas baršką. Ir vos nepamečiau. Nu, ir jisai čia. Va, sakau, va toks va garsas. Ir tas prasidėjo nuo vakar dienos. Vakar dieną lėkiau nuo kalno, maždaug kaip savanorių kalnas, tik tai trumpesnis ir biškis statesnis. Tai išvyščiau Čenai Zelandijos savo rekordą 68 km per valandą greičiu. Mano rekordas yra 70 km, buvo Norvegijoje, kai leidausi Nordkapo tuneliu. Tenais 4 km žemyn, 9% nuokalnė ir paskui tiek pat 9 įkalnė. Tai va ten 70 išvyščiau, o čia vakar šiam 8. Ir va po to karto tas toksai va toksai va. Ir kau, kas čia kur gali? Tai nuo savo, vos nepamečiau varžtuko. Čia nais toksai. Va dėl ko sakau, gerai turėti skirtingų raktelių ilgių ir dydžių. Jis niekad nežinai, kur reikės prieiti. Su to paprastu komplektėliu, tai aš čia neprieičiau. Šiaip planavau į Cathedral Cove varyti rytoj ryte ir po to varyti Hot Water Beach. Bet kadangi čia viskas šalia, jaučiu varau į beachą. Ten pasipliuškensiu. Ten fainai. Turėtų būti fainai. Tada kažkur prie to Cathedral Cove netoliese susirasiu vietą nakviniai. Ten pernakvosiu. Rytoj ryte į kovą suvaikštau. Varau vėl iki to hot water beach'o ir pasiemu laisvadienį. Nes toks planas iš tiesų ir buvo. Kad ten pasiemu laisvadienį, plus dar viena lietuvaitė. Atvažiuoja fotografė, kuri nori padaryti mano kelias nuotraukas. Ir būtent nori tam karšto vandens paplūdimyje tą padaryti. Tai kaip ir viskas gerai sukrenta. Bet jo, kadangi čia viskas šalia, o dar tiktais diena, 2-3 valandos dabar, 2. Tai galiu nuvažiuoti, išsikasti savo spa. Na štai atvykau ir į Hot Spring, Hot Water Beach. Ten matot žmonės. Minė ten visi kasa duobės, nes žinais atkeliauja karštas vanduo nuo vulkaninio akmens, kuris čia susiformavo, kaip rašo, tarp 5-9 milijonų metų atgal. Nuo vulkano aktyvumo ir temperatūra gali pakilti paviršiui išsikasus vandenį iki 5 laipsnių, tai gali tavi išvirti. Jo, tai iš tiesų yra tik tais va kelio zonos, kur galima kastis, tai tenai įsinuomui kastuvėlį. Čia kiti va vaikšto su kastuvais. Eina ieškoti tų gyslų. Bet ta gysla iš tiesų tenai esu, kur tik tais minė stovi. Ir viskas išsikasi ir sauguli karštam vandenyje. Bet tą gali padaryti tik tada, kada yra atoslūgis. Kai bus potvinis ir vanduo sukils, jau užlies tą zoną ir nebebus ką išsikasti. Nes jeigu taip bet kur kasam, tai tu, nu, nebus to karšto vandens. Tai vat, tai toks kaip ir planas. Išsinuomot kastuvėlį. Ir kadangi čionais už 10 km yra taškas, kurį noriu aplankyti anksti ryte, tai aš gal kažkur čionais aplinkui bandysiu susirast nakvynės vietą. Nors čia visur ženklai, kad negalima nakvoti, reikės turbūt pavažiuoti biškiu. Ir tada anksti ryte, rytoj važiuoju į kito paplūdimio. Čia nais va matosi zelandiečių humoro jausmas. Wave height. Bangos aukštis. What waves? Kokių bangų?
Low tide pusė 7 vakaro. Nu štai, radau puikią vietelę. Ten parkingas. Čia soliukai, tušti, viską. Tai pasidėjau dviratį. Su savim pasiemu brangiausius daiktus. Krauna power bankas, ulutį gerai kepina. Reikia biški paskrus, nes dabar jau rankos vienokią atspalvį gavo. Pilvas iš viso neturi atspalvio. Aš persirengiau kabinos, o tenais einu tarau biškį įsinuomosiu kastuvėlį. Ir tada, nežinau, šiaip tai iš tiesų, kur yra virvės, tai čianais neleidžiama kirst ar eiti, tai nežinau, todėl nelabai kas ir eina kiaurai šito upeliu į tenais, visi eina per aplinkui. Tai žodžiu, pasimaudysiu, pasideginsiu, galėsiu čia palisėti prie stagliuko, pasidegint. Jo, smagu. Mano dviratis. Čia šaika prisikasos. Čia nėra šiltas. Sau nėra čia lengva. Bet nėra šiltas. Šiltas tai nėra vanduo. Čia tiek karštas bėga, kad vos pėdas nenusideginau. Beveik nusideginau. Čia tikrai šiam laipsnį. Lemo, kaip sunku rast. Čia turi visur testuoti iš tiesų, nes kai kur šaltas, kai kur žiauriai karštas. Hebra visur bandosi. Nors čia jau hebra išsibandžius. Nu va. Viskas, čia šaltas. O čia šiltas. O čia... Čia vėl šaltas. Čia šaltas. Lemba. Per karštą. Nu va, kai kur temperatūra pats tas, o kitur jau šalta. Šiaip labai sunku atsirinkti. Vos keli basinėliai tokie, sakykime, tinkamos temperatūros. Nu čia kuris pirmesnis, tas gudresnis. Bet kiek kas jau visur, belė kokia karšti temperatūra, vos padų nenusideginau.
Vaizdas tobulą. Skaniu nuo nasų. Gaila, kad čia negaliu nakvot kažkur. Reikės ieškoti. Šlakelį šampūno į vandenį. Nešvarus rūbai. Keliau į mano asmeninę skalbimo mašiną. Reikia geriau užsukti. Jau prisikopė per laiką nešvarių rūbų. Viskas užpatentuota Valujavičiaus skalbimo mašina 3000. Pagalvojau, jeigu jau niekas neišnaudojo šito ploto deginimuisi, visi eina į paplūdimį, tai galiu aš išnaudoti. Išsidžiavinsiu dabar viską. Bus kaip nauja kvepės. Ja, aš turiu tik tais porą komplektų rubelių iš tiesų. Daug nereikia. Turiu šiltų ir termo ir vasarinių rūbų. Visus sezonus aš šiandien pajusiu. Jau visai įdegiau. Viskas. Pradėjo tempt. Saulė slepiasi už kalnelių. Paplūdimys irgi tuštėja. Dar vieni kiti ateina šviežiai, bet principė beveik tušės. Šiaigi susiruošiau, kadangi čia mes negaliu mėgoti. Važiuoju iki vietos, kur planavau važiuoti. Iki Hahei miestelio, nuo kurio ir pradėsiu savo žygėjimą iki Cathedral Cove. Tai tas bus rytoj ryte. O čionais yra visai tokių campsite'ų, vietų, kur kažkur pavyks palapinę nusimesti. Be kažkokių ženklų. Nes čia tai neleidžiu. Tai man iki tenais 10 km. Tai susuksiu. Bus diena užbaigta. Rūbai neišdžiuvo, biški per vėlą išsiskalbiu. Bet rytoj išsidžiavinsiu. Kadangi palapinė bus pakankamai arti to mano walko, to mano žygelio, tai galėsiu palapinę palikti ir daiktus irgi išdžiavinti. Iš ties ten gumos kurnos. Ok, damušom. Šiandieną.
Nu ką, laukia rytoj lengvas žygis. Reiks susiruošt droną, kamerėlę, šviesas, nes pradėsim 6 ryto. Eisim turbūt apie pusvalandį, kiek minučių gal. Nes reikia ten ryte pasitikti Cathedral. Jei neklystu tą nuotrauką, ta vieta yra ant Windows viršelio. Nu, pasižiūrėsim. Jo. Kur yra tokia arka ir smėlis ir kylanti saulė. Tai ir to ir turėsiu laisvadienį. Jo. Yra darbų ir prie kompo, ir plus šiandien 6 kelionės diena užbaigta, rytoj 7. Aišku, tos laisvadienius įvairiai dėliosios, bet tiesiog dabar tai va, daug dėdamųjų sutapo, susikrito į vieną vietą, tai pagalvau, čia nainu, nes aš net nepakuosiu palapinės, čia nais viskas pakankamai šalia, tai aš palieku palapinę, palieku rūbus džiautis, palieku dviratį ir ten suvaikštau. Principė, saulė pakilsiu, filmuosiu, grįžtu čia ir laisva diena. Čia yra kavinukių, tai tenais pasimontuosiu, pasidarysiu darbus. Ir bus toksai, biškį gal raumenis promasažuosiu. Jo, jaučias keturgalvis, skausmingas jau. Nu žodžiu, tai vat, tai sutiksime rytoj. Jo, bus, tikiuosi, fainai. Čiau.